Kauno Žalgiris yra įvardyjama kaip tokia draugiškiausia ekipa. Žinau, čia taip kalba žmonės, kad labai artimos visos, labai draugiškos. Ir kaip pavyko suburti tokį stiprų kolektyvą? Gal turit kažkokių tradicijų, ritualų prieš rungtynes? Kas išlaiko tą jūsų tokį komandiškumą ir gerą atmosferą? Aš gal sakyčiau, kad mūsų bendras vidurkis turbūt komandos yra vienas iš aukštesnių. Mes esam ganėtinai visas jau vyresnio amžiaus ir visas jau vienas kitas labai gerai pažįstam, nes kai kurios mes žaidžiam nuo 9, nuo 10, nuo 11 metų iki dabar kai kuriom jau 25-26. Tai aš manau, tas labai didelė įtaka turi, kad tas brandulys, kadangi esam vyresnis ir labai gerai susigyvenusios, labai gerai sutariam, labai lengvai suprantame kitą iš pusės žodžio. Ir tiesiog labai lengva bendrauti, mes labai visas geras draugas. O kai pasijungia jaunas, tai irgi visą laiką mums smagu yra, kaip įneša naujų vėjų į mūsų jaunimas ir stengiamės priimti kaip taip mokama. Ir aš manau, kad didelių paslapčių čia tiesiog kaip ir nėra. Šiaip bendrai gal visos merginos komandas mūsų tiesiog atskirai yra labai draugiškas ir neturim nei kažkokių ten didelių ten dramų ar piktumų. Rinktinėje mokymo vaidmens gal negalėčiau pasakyti, kad labai daug imame, nes visos merginos, kurios čia ateina, yra labai motyvuotas, labai visos gražiai elgiasi ir kažkokių didelių problemų nėra su jom. Tai gal net jos mums kartais daugiau pamoka to entuziazmo negu mes jas. Tai manau, čia šitoje vietoje toks labai gražus balansas. O kas liečia būtent klube, kai dar mergaitės tik tai pradeda žaisti 11-11, arba tai va su jumis tai būna, kad šiek tiek ir padėti, ir patart, ir padrasint, tai tokio pavyzdžiui, veiksmo klube yra daugiau. Šitas jau mergaitės, kurios ateina jau jaunesnių, tai jos, manau, kad puikiai supranta ir kaip puikiai yra motivuotas, puikiai supranta, puikiai stengiasi ir dėl to, manau, kad reikia daug mūsų pagalbos. Apie tos patarimus, pamokymus teko būti projekto Live Your Goals ambasadorė. Labai daug jaunų mergaičių susidomėtų futbolu ir joms tai yra labai labai įdomu, labai patiko tie patys projektai, kai mes vykdėme tas pats kaip festivalis. Tai joms labai patiko ir jos galbūt ir labai norėtų lankyti futbolo treniruotes ir visą laiką būtent jaustis va taip smagiai, kaip jautis būtent festivalyje. Ir tų merginų yra labai labai daug. Tos atrodo, mokyklose buvo visos motyvuotas ir galbūt ne visos po to nueina į futbolo treniruotes po festivalio. Tai tiesiog, kad turėtume iš ko turbūt gal kaip ir didinti moterų futbolo masiškumą. Ir labai būtų smagu, kad pavyktų joms padėti kažkokiais žingsniais, patekti jau į klubus, aukti ir toliau tobulėti. Tai vat tiesiog, kad Lietuvos merginoms, mergaitėms, mažiausios, kurios nesutvūrusios su futbolu, kad joms šitą tikrą futbolas, manau, didžiąją dalim labai patiko. Ir šiaip labai daug šypsenų, toks, kaip pasakyti, labai dėkingas projektas, nes labai pasikrauni, daug įdedi energijos tose festivaliuose, bet labai pasikrauni tų šypsenų ir tiesiog labai iškart atperka tai. Kalbant dar apie tas veiklas visokias, turi gana įdomią biografiją ir žongliravimo konkursuose dalyvavimas, ir chemijos studijos, ir išvykos į Virdžinijos valstiją. Viena kita labai papildo. Kas liečia mokslus, tai ten vis tiek protinės veiklos yra daugiausia ir būtent jų tikslųjų mokslų. Tai visą laiką būna, kad labai įtemptai dirbi protiškai ir tada nueini į treniruotę, ar išvažiuoji į stovyklą, ar į varžybas ir tada gaunas restartuojas nuo tos protinės veiklos į tą fizinę. Tai jos visą laiką viena kita papildo ir susiderinti tai visą tai yra šioks toks iššūkis, negaliu sakyti, kad lengva. Bet prisiversti tiesiog padirbi ar darbe, ar kažkur būni išvykęs, ar tada nueini į treniruotę, kartais per sukastus dantis, išsikrauni, grįžti namo ir tada jau lieka gal ten valandą dvi prieš miegą, bet kažkaip taip ir kol kas dar tų jėgų yra ir vis dar bandau suderinti. Bet jo, tai nėra visiškai lengva. Aš iš prigimties esu tiksliukė. Man visą laiką labai patiko uždaviniai ir iš chemijos pusės visą laiką yra, tai yra įdomu, kaip gali iš vienų tiesiog elementarių tų pačių molekulių gali susidaryti tiek daug skirtingų dalykų ir kaip visą pastatyti ant tų visų chemijos molekulių. Tai čia iš prigimties man labai tiesiog buvo įdomu ir esu kaip tiksliukė. Tai tiesiog tai mane labiausiai sužavėjo iš chemijos pusės. Grįžtant prie rinktinės, laukia dvejos rungtynės namuose su Rumunija ir su Belgija. Kokios tai ekipos? Tai analizuom kol kas dabar Rumunijos žaidimą. Tai jos tikrai yra labai
sakykime, gal net agresyvios, ta prasme labai stiprios, labai žaisti aukštus spaudimus prieš mus ir bandys žaisti labiau vertikalų futbolą, negu tą poziciją palaikyti. Tai reikės mums labai, įsivaizduoju, kad mums reikės kompaktiškai, labai drausmingai pabandyti va šitas dalis iš savęs ištraukti maksimumą būtent toj disciplinai ir bandyti pasiekti teigiamą rezultatą galbūt kontratakomis. Pirmu numeriu, žinoma, bus tikrai sunku žaisti ir aš nemanau, kad mes ir žaisim pirmu numeriu, nes Rumunijos komanda tiek fiziškai yra labai stipri ir tiek agresyviai žais ir mums tiesiog reikės labai disciplinuotas gynybos.